Labą dieną. Šiandien mes susipažinsime su vektoriumi. Jūs žinote, kas tai yra atkarpa. O vektorius tai tokia atkarpa, kurios nurodyta pradžia ir pabaiga. Kitaip sakant, vektorius tai kryptinė atkarpa, kurios pradžia žymima tašku, o pabaiga žymima rodykle. Vektoriai gali būti užrašomi dviem didžiosiomis arba viena mažąja raide viršui parašant rodiklę. Sakome, vektorius AB arba vektorius A. Rašome AB ir viršui rodiklė arba A ir viršui rodiklė. Vektorių apibūdina du parametrai. Tai yra ilgis ir kryptis. Kryptis aiškiai iš brėžinio, o vektoriaus ilgiu vadinamas vektorių atitinkančios atkarpos ilgis. Vektoriaus AB ilgį žymime AB su modulio ženklu. Arba vektoriaus A ilgį žymime A su modulio ženklu. Rašome vektoriaus AB ilgis lygus atkarpai AB. Vektorius, kurio pradžia ir pabaiga sutampa, vadinamas nuliniu vektoriumi. Rašome vektorius AA arba nulinis vektorius. Akivaizdu, kad nulinis vektorius neturi krypties, o jo ilgis yra lygus nuliui. Štai ir susipažinom su vektoriais. Dabar bandome juos klasifikuoti. Vektoriai, esantis vienoje arba lygiagrečiose tiesėse, vadinami nauja žodis – kolineariais. Kolinearus tai vektoriai esantis lygiagrečiuose arba vienoje tiesėje. Ir jei tie vektoriai nukreipti į tą pačią pusę, kaip AB ir EF, tai sakome, kad jie yra vienakrypčiai. O vektoriai, kurie nukreipti į priešingas puses, tai pavyzdžiui CD ir EF arba CD ir AB, jie vadinami priešpriešiniais. Užrašome taip. Vektorius AB yra viena kryptis su vektoriumi EF. Atkreipkime dėmesį į užrašą. Tai yra dvi lygiagrečios rodiklės. Nukreiptos į viršų. Vektorius AB viena kryptis su vektoriumi EF. Arba vektorius AB yra priešpriešinis vektoriui CD. Vėl matom priešpriešinio žymėjimas. Tai yra rodiklės priešingomis kryptimis. Bei vektorius CD priešpriešinis vektoriui EF. Taip, taigi jau prisimenam kolinearus, tai yra lygiagrečiose tiesėse arba toje pačioje tiesėje, kurie gali būti vienakrypčiai arba priešpriešiniai. Vektoriai vadinami lygiais, jeigu jie yra vienakrypčiai ir vienodo ilgio. O vektoriai vadinami priešingais, jeigu jie yra priešpriešiniai ir taip pat vienodo ilgio. Taigi, pažiūrėję į mūsų brėžinuką, mes matome, kad vektorius A ir vektorius D yra vienakrypčiai ir tokio pat ilgio. Vadinasi, vektorius A yra tiesiog lygus, taip ir rašom, vektoriui D. O vektorius B ir C yra vienodo ilgio, bet priešpriešiniai. Taigi jie vadinami priešingaisiais. O užrašome vektorius B priešingas vektoriui C. Kitaip sakant, vektorius B lygus minus C. Arba vektorius C lygus minus B. Jei vektorių užrašėme dviem didžiosiom raidėm, vektorius AB, tai jam priešingas vektorius būtų vektorius minus AB. Arba kitaip sakant, tai toks vektorius, kuris yra to paties ilgio, bet priešingos krypties. Taigi, taškas B turėtų būti pradžia, o taškas A turėtų būti vektoriaus pabaiga. Tai vektoriui AB priešingas vektorius yra minus AB. Arba tiesiog galime užrašyti, kad tai yra vektorius BA.
Pabandykime dar kartą tai pasikartoti uždavinukuose. Pavaizduoti vektoriai. Matome brėžinukę. Ir naudodamiesi brėžinio duomenimis surašykite vektorius, kurie yra kolinearūs su AB. Prisimename, kolinearūs tai yra vienoje tiesėje arba lygiagrečiose. Taigi vektoriui AB kolinearūs vektoriai yra vektorius CD ir vektorius A. Daugiau kolinearių vektorių AB nėra. Antroji užduotis. Surašykite vektorius, kurie yra priešpriešiniai su vektoriumi A. Prisimename priešpriešiniai. Tai reiškia nukreipti į priešingas puses. Tai vektorius A yra priešpriešinis, prisimename žymėjimą, vektoriui CD. Ar randam dar priešpriešinį vektorių? Taip, vektorius A yra priešpriešinis su vektoriumi AB. Daugiau priešpriešinių vektorių vektoriui A nerandame. Trečioji. Surašykite vektorius, kurių ilgiai yra 1 centimetras. Kadangi mūsų duota, kad vienas langelis yra 0,5 centimetro, tai kuriegi vektoriai yra 1 centimetro. Taip, vektorius AB, vektoriaus AB ilgis, prisimename kaip žymimas, yra 1 centimetras. Dar ieškome vektoriaus CD ilgis. Taip pat yra 1 centimetras. Ir dar matome, kad vektoriaus A ilgis yra 1 centimetras. Daugiau tokio ilgio vektorių neturime. Bet prašo dar surašyti vektorius, kurio ilgis šaknis iš 2 centimetrų. Kaip mums nematavus nustatyti, kurie vektoriai šaknis iš 2? Okay, akivaizdžiai pastebim, kad jeigu mes papildytumėm brėžinuką iki stataus trikampio, kurio statiniai yra po 1 cm, tai žambinės ilgis yra šaknis iš 2. Vadinasi, vektoriaus UV vektoriaus ilgis yra šaknis iš 2 cm. Dar matom tokį pat vektoriuką EF. Vektoriaus EF ilgis yra šaknis iš 2 cm. Ir dar matome vektorių GH. Vektoriaus GH ilgis yra šaknis iš 2 cm. Daugiau tokių vektoriukų tikrai nebematome. Ketvirtoji užduotis. Surašykite vektorius, kurie yra vienakrypčiai su vektoriumi B. Prisimename, kas tai yra vienakrypčiai. Tai yra vektoriai, kurie yra nukreipti į tą pačią pusę ir kolinearūs. Taigi vektorius B yra vienakryptis, prisimename žymėjimą, su vektoriumi GH, su vektoriumi GH. Vektorius B viena kryptis su vektoriumi GH. Tokių viena krypčių vektoriui B nerandame. Penktoji užduotis. Surašykime vektorius, kurie yra priešingi vektoriui CD. Prisimenam priešingi. Tai yra priešpriešiniai
ir jų ilgiai turi būti lygus. Taigi, vektoriui CD priešingas vektorius, prisimenam, žymime, prirašom priekį minusiuko ženklą, vektoriui CD priešingas vektorius, taip, yra vektorius A. Vektorius CD ir A yra priešingi. Daugiau vektorių CD priešingų vektorių neturim. Ir šeštoji užduotis – surašykite lygius vektorius. Kuriegi vektoriai yra lygus? Prisimenam, kad vektoriai yra lygus, jeigu jų ilgis ir kryptis sutampa. Tai matom, kad vektorius AB lygus vektorių CD, taip ir užrašykime. Vektorius AB yra lygus vektoriui CD. Paieškom dar lygių vektorių, kuriegi dar galėtų būti lygus vektoriai. Daugiau lygių vektorių nerandame. Štai ir surašėme visus vektorius, kurių mūsų prašė. Tuo pačiu pakartojame sąvokas, kurias šiandien išmokome. Sėkmės ateity, draugaujant su vektoriais. Iki!